Ryti, kokiais 2 žodžiais apibūdintum savo velikas? Margi kiaušiniai. Kalbant apie jos, Domantas Sabonis. Labai įvairios prognozės, ypatingai po jo sėkmingo pasirodymo NCAA kovo beprotybėje, šaukimai jam prognozuojami bet kur tame tarpe nuo 5 iki 19. Kokia prognozė yra realiausia tavo nuomonė, Rokai? Prognozė, aš manau, kad visų pirma nėra tiek svarbi, kelintų numerių jis bus pašauktas, svarbiausia, į kokią komandą jisai paklius. Apskritai, kalbant apie loterijos komandas, šiuo metu nepatenkančias į atkrintamąsias, yra pakankamai nedaug komandų, kuriuom reikėtų aukšto ūgio ir kuriuose būtų, bent kiek neužgrūstos durys, neužgrūstas kelias link starto penketo, kalbant būtent apie vidurio puolėjus arba iš bėdos sunkiojo krašto puolėjo poziciją. Ir kalbant būtent apie visas tas komandas, galima išskirti tik tai kelias, kurios galbūt turėtų, kuriuose pats Domantas Sabonis galbūt turėtų geresnės galimybės atsiskleisti. Pavyzdžiui, Washingtono Wizards šiuo metu turi Marciną Gortatą, kuriam jau 32 ir Nene, kuriam kito sezono pradžioje bus 34, jeigu nesumeluosiu, ir kurie jau juda link karjeros saulėlydžio ir būtent dėl to Domantas Sabonis galbūt galėtų būti integruotas pakankamai gerai į komandą per pirmąjį ar per pirmosius porą sezonų, o vėliau užimti ir starto penketo vidurio puolėjo poziciją. Kaip gali atrodyti pirmasis Domantos sezonas NBA? Pavyzdžiui, Donatui Motiejūnui teko dalį laiko praleisti NBA D lygoje, Jonas Valančiūnas iš karto tapo labai svarbiu Toronto Raptors žaidėjų rotacijoje. Kaip gali atsitikti Domantui? Ryti, pabandyk tu. Tai čia vėlgi, dabar būtų, man atrodo, per anksti kalbėti, kai mes nežinome konteksto, kokioje komandoje jis bus ir kas bus jo pozicijos žmonės toje komandoje, su kuo jis konkuruos dėl minučių ir galų gale, kaip ir mes čia dabar daug pridiskutavom, kokioje pozicijoje tas klubas jį regės labiau ir kokiai pozicijai jį ruoš. Tai sunku pasakyti, nereikėtų tikėtis kažkokių baisių didelių stebuklų pirmą sezoną, kad jis ten vers kalnus, tai bus kojų apsitrinimas naujoje virtuvėje vis tik ir pažintis galų gale. Gali būti ir tos pačios D lygos, kas ten žino. Jis dabar žaidžia NCAA, ten žaidė gerai, tikrai statistiniai rodikliai geri, bet reikia suprasti, kad tai vis tik nėra profesionalų krepšinis. Jis ten galbūt turi kažkokius kelis matchupus per sezoną su irgi NBA tais prospektais vadinamais, kurie irgi bus draftinami, bet galbūt to žaidėjo kiti 4 komandos draugai tuo metu aikštelėje net iš vis profesionaliai nežais krepšinio paskui. Tai mes negalim per daug klai dabar remti statistiką ir tuo, kad jis ten rinko 2 dublius ir tai tikrai nereiškia, kad viskas rožėmis klota bus NBA lygoje. Faktas, kad jis patraukė skautų dėmesį, kad tai yra žaidėjas su gerais duomenimis, su gerais genais, tai palaukim ir pamatysim. Aš labai nenoriu čia spėlioti ir ten bandyti spėti, kad tiek minučių gaus pirmą sezoną, tiek taškų mes labai nuo aplinkybių viskas priklauso. Būtent, viskas priklauso nuo komandos. Yra, jeigu kalbėtumėm apie komandas, kurios turi akivaizdžias skylės, būtent priekiniai linijai, turbūt vienintelė tokia loterijos komanda yra Los Angeles Lakers, kurie kitam sezone neturės nei vieno aukšto ūgio, bet su savo aukštu šaukimu jie tikrai nemanau, jog tą aukštą šaukimą aukotų Domantui Saboniui. Europiečiai apskritai, man atrodo. Lakers ta franšizė, kur nelabai europiečiai žiūri aukštai šaukimą. Plius jų šaukimas jiem atiteks tik tai, jeigu jie jį turės pirmam trejete. Jeigu jis iškrenta už trejetuko ribos, tuomet šaukimas atitenka Philadelphia 76ers. Tad pirmais 3 šaukimais Lakeriai Domanto Sabonio tikrai nesirinks. O kitų komandų vakaruose Sakramentas turi pilną aukštų ūgių. Turi Kostą Kufos, Damarkusą Kazinsą, turi Vilį Kolistainą. Denveris turi visą būrį jaunų būtent europiečių aukštų ūgių, Jokičių, Nurkičių, Loverna. Pasirodo, būtent taip reikėtų tartą pavardę. Ne Lovernė. Joffrey Lovernas. Taip, Lovernas ir Akselis Tupanas. Kalbant būtent apie ir kitas ekipas, Minnesota taip pat turi pilną priekinę liniją. Daugiau vakaruose iš visų loterijos komandų Naujojo Orleano Pelikanai taip pat turi aukštų ūgių. Turi Ašyką, turi Adžinsatas, pats Anthony Davisas irgi. Aš tikiuosi, kad vieną dieną bus persumtas į vidurio puolėjo poziciją ir tai bus išnaudojamas dar efektyviau. Rytų konferencijoje Bruklinas turi taip pat savo aukštūgius, beje, ir neturi šaukimo. Bruklinas iš vis nėra ką kalbėti dar 3 metus mažiausiai. Taip, 2019-aisiais tik tai turės pirmojo rato šaukimą. Philadelphia 76ers pastarosius 3 metus rinkosi beveik vien tik tai aukštūgius naujokų biržose, tad gink dieve, kad Domantas nepakliūtų ten, o kas daugiau lieka. Aukštą šaukimą turės Bostonas iš to paties Bruklino, tačiau Bostonas
nors ir neturi tokio ryškaus aukštūgio, kuris būtų dominuojantis, tačiau greičiausiai bandys gauti mainų būdų arba laisvųjų agentų rinkoje, kadangi jiems reikia būtent to, jau starto penketo solidaus ir tikrai užtikrinto aukštūgio, galinčio ir rinkti taškus ir svarbiausia, puikiai saugot krepšį ir saugot baudos aikštelę. Kitos komandos Rytų konferencijoje, ko mes dar nepaminėjom Rytų konferencijoje, New Yorko Knicks turi Robiną Lopezą, turi Kristapą Porzingį, galbūt Knicksai rytuose būtų vienas iš geresnių variantų, kadangi tas pats Robinas Lopezas, nors ir yra labai patikimas aukštūgis, tačiau nėra nepajudinamas. Aš galvoju, įsiterpsiu, kad Knicksai pasiėmė jau Porzingį, to next big thing priekinėje linijoje jau nebelabai darysis. Man atrodo, kad jų labiau dabar žvilgsniai jau kryptų į perimetro žaidėjus. Bet šnekant būtent apie galimybės, ne apie komandų norus, tačiau apie galimybės, kokias gautų Domantas tame klube. O tai kas, Vašingtonas lieka realiausias variantas? Turbūt Vašingtonas. Dar du klubai, kurie tikrai yra, kuriuose tiesiog niekas nėra aišku, yra tie du klubai, kurie išgyvena krizę šiam sezone, yra Chicago ir Houstonas. Chicagoje tiek Joakimas Noah, tiek Pau Gasolis taip taps laisvais agentais ir nors kalbama, kad jie pratęs kontraktą su Gasoliu, kad greičiausiai ir permokės, ir mokės labai didžiulius pinigus ir sirgaliai labai to baiminas ir labai nenorėtų, kad komanda tą darytų, o Joakimas Noah turbūt bus paleistas, tačiau taip pat yra ir Taj Gibsonas, yra ir jaunas Bobby Portisas ir dar yra du sunkiojo krašto puolėjai, Cameronas Bersto, Kristianas Talisijo, Nikola Mirotičius. Tad ten taip pat rotacija yra didžiulė ir būtent sezono pradžioje buvo ir kalbama apie pergrūstą Čikagos priekinę liniją, kuri dabar dėl traumų yra gerokai praretinta, tačiau būtent kaip viskas atrodys laisvųjų agentų rinkoje ir kokius mainus atliks, jeigu atliks Čikagą apskritai šią vasarą. Tai gali padaryti įtakos tiek Čikagos pasirinkimui, tiek ir būtent Domanto galimybėm Čikagoje. O kalbant apie Houstoną, ten situacija yra labai panaši. Dwightas Howardas turbūt nepratęs kontrakto, taip pat greičiausiai ieškosis naujo klubo. Abudu sunkiai krašto puolėjai, Donatas Motiejūnas ir šitas gerų pužė. Capela. Ne Capela, Capela taip pat yra, o Beasley yra dabar paimtas Markusas Beasley, tačiau tik tai iki sezono pabaigos. Terence'as Jones'as, teisingai, Terence'as Jones'as. Taip pat kaip ir Motiejūnas tampa apribotų laisvojų agentų. Tad ten taip pat situacija yra dar kol kas neaiški ir klausimas, kokią viziją dabar turi Houstonas ir kokį sprendimą priims Darylas Morey. Nors jie turi reputaciją kaip klubas, kuris visada bando prisivilioti superžvaigždės ir kiekvienais metais tiek Carmelo Anthony, tiek Chrisą Boshą visą laiką bandyta buvo siūlyti kontraktus. Galbūt ir šiais metais jie bandys arba siūlyti kontraktus, arba atlikti kažkokius blockbuster mainus, kuriais taip pat gautų dar bent vieną superžvaigždę. Tačiau jeigu pasirinktų tą perstatymo, ne tokio radikalaus, tačiau vis viena sudėties atjauninimo kelią, tuomet taip pat Domantas Sabonis turėtų galimybę atsiskleisti ir tenai. Tie NBA scenarijai jau labai išsamus čia buvo įvardinti, o rinktiniai Domantas, labai atsiprašau, Sabonis gali tikėtis didesnio vaidmens, turint omenyje tą perpildytą aukštaūgių grandį. Jau dabar jau Rio ar netolimoje ateityje? Rio tai labai priklauso nuo to, kaip bus su Donatu Motiejūnu, nes mes neturim problemų priekinėje linijoje, tą norėjau pasakyti. Valančiūnas, Motiejūnas, Jankūnas, netgi šiai dienai reikia pasakyti, Jankūnas būdamas veteranas ir Kavaliauskas vis tik daugiau naudos tose svarbiausiose varžybose gali duoti nei jaunas Domantas Sabonis, kuris Europos čempionate buvo, bet rimto vaidmens dar nevaidino, aišku, jam didelė patirtis, tai buvo faktas. Gerai išėjo su belgais. Jo, jis negadino vaizdo, bet nereikėjo tikėtis, kad jis atkrintamosiose varžybose, kaip pavyzdžiui, ten Zaza Pašulė mus žudo, metamas bus Domantas. Tikrai taip nebus ir Rio de Žaneire mūsų grupė žiauri ir tikrai Jonas Kazlauskas pasitikės labiau patyrusiais krepšininkais ir dėl to jo niekas negalėtų smerkti. Domantui reikės dar kovo dėl vietos 12-uke. Ne tik dėl minučių aikštelį, bet jeigu atvažiuoja Valančiūnas, Kavaliauskas, Jankūnas, Motiejūnas, jeigu dar sugalvotų treneris matyti paskutinius metus Robertą Jeftochą savo komandoje kaip rūbinės lyderį, tai ne faktas, kad Domantui vieta 12-uke yra. Plius ne faktas, kad klubas jį išleistų į rinktinę, kadangi tai yra pirmieji metai ir pirmasis sezonas. To paties Nikola Jokičiaus šią vasarą taip pat neišleido Denverio Nuggets, kadangi tai yra naujoko sezonas ir buvo norima būtent, kad žaidėjas žaistų vasaros lygoje, kad gautų patirties, kad
dalyvautų pilnai treniruočių stovykloje ir pasiruoštų tam debiutiniam sezonui. Todėl čia taip pat nėra 100% galimybės ir 100% teiginio, jog tikrai Domantas apskritai galės dalyvauti rinktinės stovykloje ir kovoti dėl to patekimo, sunkaus, sudėtingo patekimo į 12-uką. Aš galvoju, jeigu Dymau nežais, tai taip, Domantas 12-ukė būtų, bet vis tiek pagrindinis sunkus kraštas tikrai Paulius Jankūnas, be jokių kalbų, pagrindinis centras Valančiūnas, kyla nuo suolo Kavaliauskas ir Domantas, jeigu ir būtų rotacijoje, tai tikrai nebūtų kažkoks lyderis jau dabar.